Palangoje gyvenantis buvęs vidaus reikalų ministras Raimundas Palaitis vis dar neatlygino priteisto 16 tūkstančių eurų žalos valstybei. Teismas nustatė, kad prieš 8 metus Palaitis neteisėtai atleido jam pavaldų valstybės tarnybos departamento vadovą. Sąžinė mano rami, jeigu situacija būtų tokia pat ir dabar aš pasirgčiau lygiai taip pat, nes visi mano sprendimai, pastabos turėjo pagrindą. Jau dabar matosi požymė, kad kai kurie ministrai bijo atleisti nedirbančius valstybės tarnautojus dėl tos priežasties, kad nereikėtų ten paskui netyčia dėl kažkokio teismo sprendimo neaiškaus iš savo kišenės mokėti pinigų. Prašom, stoti teismas eina. Sprendimą apskundęs Palaitis sulaukė Konstitucinio teismo kirčio. Ministrai atsakingi už valstybei padarytą finansinę žalą, nors to ir nenumato ministrų darbą reguliuojantis vyriausybės įstatymas. Žalą padarė valstybės pareigūnai, taigi ir ministrai, turi nustatytąją tvarką atsakyti už savo veiksmus, dėl kurių atsirado žala. Konstitucinis teismas rėmėsi civiliniu kodeksu. Ministrai jokių būdų nėra kažko išskirtiniai, jie taip pat priima asmenys į darbą, atleidžia juos iš darbo, kaip aš minėjau, skatina ir taip pat gali bausti. Tai aišku, jie lygiai taip pat atsako. Ar tokiu sprendimu ministrai nėra suvaržyti, spręsti laisvai? Ar neparaližuojate apskritai? Jie yra suvaržyti tiek pat, kiek ir visi valstybės institucijų vadovai. Atlikusi auditą valstybės kontrolė 2012-2014 metais nustatė 12 atvejų, kai dėl atleidimų įstaigos patyrė finansinės žalos. Vidaus reikalų ministerijoje, socialinės apsaugos ir darbo ministerijoje, generalinėje prokuratūroje, finansinių nusikaltimų ir tyrimo tarnyboje. Tai žalos faktai ir žalos sumos buvo maždaug nuo 1000 eurų iki minėto atvejo mūsų vidaus reikalų ministerijoje apie 60 tūkstančių eurų. Tačiau žalos neteko atlyginti nei buvusiam socialinės apsaugos ministrui Rimantui Dagiui neteisėtai atleidusiam darbo biržos direktorių, nei kitiems įstaigų vadovams išskyrus Raimundą Palaitį. Reikia nustatyti, kad tai yra padaryta kaltais veiksmais. Tai nėra taip paprasta iš tiesų, nes gali būti tiesiog elementarus teisinis ginčas, ar norma buvo teisingai suprasta ir aiškinta, ir čia gali būti nebūti jokios kalties taikant drausminės nuobaudas arba atleidžiant asmenį iš pareigų. Tokia mūsų yra teisinė sistema, nes prokurorus asmeniškai priima sprendimą, prieš ką pradėti bylą, prieš ko nepradėti bylą. Nu ir prokurorai kitinai susišvietė, kad prieš ministrą Palaitį galima pradėti bylą, prieš kitus nereikia. Byla yra baigta. Po Konstitucinio teismo nutarimo dėl Palaičiui priteisto žalos dar turės apsispręsti Vyriausiasis administracinis teismas. Reporterė Dovilė Sabutaitė, Vilnius.